Tiktokas, tiktokė, mus žiūri žmonės, tu šitą matėjai? Mačiau, ir vahu iš komentarų. Tu matėjai, kaip jaunimas dabar kalba? Mačiau. Gerai, aš tau paskaitysiu tiktoko terminų. Okay. Tu pabandysi atsakyti, ką tai reiškia. Okay. Pradėkim nuo paprastų. Fax. Facts? Ne, F-A-X. Fax? Nu, tu jau atsakėjai, čia reiškia tą patį, čia tipo sutrumpinimas facts. Ai, tipo, facts. Tu šneki faktus. Ten, no, facts, jo. Arba kitas, FR. Ką tai reiškia? For real. Ah, for real, jo. Jo, tipo irgi, facts for real. Abreviatūros. Abreviatūros, jo. Ja, tokia, ar girdėjot? O tokia chuinė, va, jums vaikai.